Imtynių populiarinimui tikrai šitas turnyras duoda ir klaipėdiečiai labai daug daro, kad Lietuvos laisvų imtynių sportas kiltų. Aišku, norėtųsi, kad ir kiti miestai pasitemtų, bet klaipėdiečiai, sakau, reikia už tai jos labai, labai pagirti. Šį kartą pasirodžiau tikrai gan gerai. Aišku, finale teko nusileisti pasaulinio lygio imtynikui, kuris tikrai yra geras ir ne pirmus metus su jo kovoju. Taigi, toks ir būtų mano pasirodymas. Aš tokiam pogrupį pakliuvau pačiam stipriausiai, kur tikrai buvo gerų imtynikų, kur buvo iš Lenkijos, Lietuvos, Rusijos, taigi Dagestanas. Tai aš džiaugiuosi, kad papuoliau į finalą, nes tikėjausi visai blogiau, visai iš vis tikėjausi, kad net nepapulsiu. Bet nežinau, sėkmė, gal laimė, gal pasitikėjimas, kažkas ryštas gal. Tas mane pramušė labai. Varžybų geografija gan plati. Dalyvavo 9 šalių imtynininkai, sumoja 170 dalyvių. Pirmą dieną 8 kategorijos praėjo. Ir Lietuvos komandos pasiekimo kraitelėje 2 sidabriniai ir 4 bronziniai apdovanojimai. Skaitau normalu, nes suvažiavo tikrai labai pajėgų sportininkai, ypač Rusijos Dagestano iš komanda, kuri net yra Rusijos masteliais labai lyderiai yra. Tai skaitau, kad rezultatas garbingas.